Labai diena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus taro kortų skaitimas poniai E. Ir jūs, ponė E, norite žinoti atsakymus į eilę užduotų klausimų. Kortas žiūrėsiu maždaug metams plius minus. Tokiu laiko intervalu ir jūs atstovausite monetų karalienę, jeigu kažkur jinai šita korta pasirodys. Taigi pirmiausia, jūs domitės magija, maginiais dalykais, negatyvu. Dar imsiu ir tamsiasias Lenormand kortas priedo, nes jūs domina, kas jums dėliojo adatas, kodėl. Ir ar iki šiol veikia šis negatyvas ir ką daryti, kaip apsisaugoti. Taigi žiūrėsiu, kągi jums daryti, ką jums daryti, kaip apsisaugoti. Taigi, kokia yra situacija, kas dėlioja adatas. Žiūrėkit, paslaptį rodo magiškai iš karto korto, čia yra magijos korta susijusi su tarologu, su žinia, su bet kokia magija. Magija tikrai buvo. Reiškia, kortas supranta, apie ką kalbam. Energija iš karto moteriška, tai padarė moteris. Vienareikšmiškai, ne vyras, tai padarė moteris, su kuria jūs buvote artimoj įtampoj, artimam konflikte, o gal netgi turėjote artimą konfliktą, tokį konkretų asmeninį konfliktą. Nors pagal paslapčių kortą galėjo jaustis ir tokia didelė įtampa, kaip šaltasis karas. Moteris, vėl moteriška energija. Štai, moteris. Greičiausiai tai jūs tą moterį matote, dažnai pažįstate, žinote, nujaučiate ar kažkaip tai dar, kas jinai tokia yra. Rodo kaip iš praeities arba kaip draugė. Per vaikus, jeigu turite vaikų, per vaikus tai galėjo ryšys būti su tą moterimi. Tai galėjo būti jūsų draugė. Ir tai, arba tai kažkas iš praeities. Praeities, jau galbūt praeityje yra ta moteris. Jūs nematote kažkokius, tai rodo iliuzinius pasirinkimus. Čia jūs. Jūs esate tam tikroje iliuzijoje. Galbūt jūs spėliojate kai kuriuos variantus dar, kas ta moteris galėjo būti ir kodėl tai padarė. Bet jūs esate iliuzijoje, jūs ne viską matote, nes jūs patikrentate į nematomą vietą. Jums pačiai sustiprėja gan stipri intuicija, galbūt sapnuojasi kažkokie keisti sapnai, lendai galvai įvairios mintis. Matote, kiek adatų smėgiamo jums į galvą. Ir jums sunku pamatyti teisingą kelią. Tai yra susijęs su kažkokiu tai vyriškiu. Romantika. Dabar prisiminkit bet kokią situaciją dėl vyriškio. Tai buvo moteris, kuri dar susijusi su kažkokiu tai vyriškiu. Arba su jūsų vyru, ar dar su kažkokiu tai vyru. Per romantiškus santykius tai galėjo būti pavydas. Tai šansų, kažkokių šansų ieškojimas anksčiau buvo. Kas tų šansų ieškojo? Vėl magas. Buvo ieškoma šansų magiškai jums pakenkti jau seniai. Toliau.
Šitos adatos kažkiek pasuko jūsų likimą. Į kurią pusę? Rodo moterį. Pabaiga ir tvora su kažkokia tai moterimi arba moteriškumu. Mėginimas sužinoti. Ir įsukaustimą tam tikrą. Magija iki šiol veikia. Taip, žiūrėkit, jums reikia pagalbos. Čia eina elgetos ieško pagalbos. O jūs esat tokioj va būsenoj. Taip, atsakymas dar tebeveikia negatyvas. Jūs pati mėginat išmąstyti, kas tai galėtų būti. Išorėje vyras. Ką tai reiškia išorėje, kad įtaką daro vyras, kaip ir čia parodė vyriška energija. Viltis ir baimės, kad išgelbės kažkokie tai žmonės, grupė, bendruomenė, kažkoks tai socialinė kažkokia tai grupė, kur jūs pasinersite, su kuriais tobulinsite save, atsikratysit to. Nu, taip, bet kad ir ką jūs darytumėte, žodo, kad negatyvas toliau veiks. Dabar aš pažiūrėsiu, kaip jo atsikratyti ir dar Lenormand tamsiosiomis kortomis patikrinsiu. Jo veikimą. Koks negatyvas, per ką jis padarytas, kodėl, kaip jis veikia ir taip toliau. Devynios kortos. Gyvatė. Aš sakau moteris. Moteris gyvatė. Dar gali, jums čia yra ir sveikatos korta. Jums dar ir sveikata gadina. Per sveikatą dar trenkia. Vėl moteriška korta. Moteris. O štai ir vyras išlenda. Per vyrą dėl moters. Vėl atitinka tą pačią žinios kortą. Va, mėnulis. Kad sukelti jums nestabilią emocinę būseną. Kad gadinti sveikatą. Tai buvo padaryta, kad gadinti jums sveikatą. Tai buvo padaryta vieną kartą. Ir tai veikia jūsų ateitį. Tai yra per širdies reikalus. Reiškia, kitos kortos pakartoja tą patį, ką rodo Lenormand. Magija nėra tokia stipri, bet jinai gali veikti jūsų naujas gyvenimo sritis. Gali veikti netgi jūsų vaikus. Nauja meilė ir taip toliau. Kas gali jums padėti? Apsisaugoti. Ką daryti, kad apsisaugoti? Ma, jūs turite užsiimti tuo pati. Žiūrėkite, amuletas. Be to, tai kaip žiedas, kaip įsipareigojimai, kaip santoka. Tai yra susijusi greičiausiai su kažkokiu tai vyriškiu. Va, ir kryžius uždėtas. Matot? Čia yra kaip pančiai. Santoka kaip kryžius, kaip pančiai per jausmus. Norisi gerų permainų. Sprendimo raktas. Reikia daryti sprendimo raktą. Magiška knyga. Magija. Reikia vėl magiją daryti. Magišką ritualą. Amuletai du iškrito, aišku, amuletai nepamaišys, tačiau amuletai apsaugo tik nuo naujo negatyvo. O ritualas reikalingas sugriauti bet kokioms iki šiol padarytoms maginėms įtakoms, negatyvui. Gražinti galima taip pat atgal. Ar reikia gražinti atgal? Reikia, nes inkarą rodo, kitaip prisikabins prie jūsų neis atplėšti. Gražinti visiems. Ne tik vienam žmogui, bet tuo pačiu daryti ritualą, kad gražinti visiems čia socialinį visuomenį. Apskritai, kas jums yra pakenkęs, gražinti visą negatyvą atgal ir uždėti jums apsaugą. Taip va, namas. Kaip jaustumėte su stogu. Tai va toks jums reikalingas ritualas, kad šito atsisakyti, reiškia, atsikratyti
ir apsisaugoti. Toliau jūs klausėte, ar pakeisite darbą, o gal eisite į kitą sritį. Tai pažiūrim, ar jums verta keisti darbą ir aš pažiūrėsiu palyginamojų būdų. Jeigu jūs liekate tame pačiame darbe ir jeigu jūs keičiate, kokios aplinkybės. Jeigu jūs liekate tame pačiame darbe, rodo kažkokius tai gudravimus, valdžios gudravimus. Arba norint išlikti, reiks labai gudriai laikyti situaciją savo rankose, gal netgi įtampoje. Jūs suprantate, kad dabartiniam darbe viską, ką jūs darot, jums yra nepakanka, trūkumas kažkoks. Tai šiandieninis darbas neišpildo jūsų visų fantazijų ir vizijų. Jūs nematote, kad šiame darbe jums įtaką daro kažkokia tai dama. Ar tai jinai nepasiruošius, o tos pačios kortos, kur negatyvas buvo. Gal čia dar susijęs su kažkokia tai ir darbinė aplinka. Bet na gerai. Šiame darbe jūs nematote, kad kažkokia tai moteris šalinasi jūsų. Jūs gal galvojate, kad jinai draugiška, iš tikrųjų ne. Štai irgi vadovė. Čia kolektyvas. Kas dėl kolektyvo? Vyriškis kolektyve dar kažkoks. Irgi manipuliacijos. Emocinės manipuliacijos vyks darbiniai aplikoj. Jūs pati turite aiškiai mąstyti, nepasiduoti emocijom, padaryti kažkokį tai sprendimą. Išorė kels nestabilumą žmonės. Konkurencija bus toliau. Tam tikrai įtampa. Ir rodo, kad jums reikės pagalbos šiame darbe. Palaikymo dėl emocijų. Prastai jausite sukaustytą. Įtampa sukaustimas darbe. Atkreipiu jūsų dėmesį, kad man įdomiausia, kad šiame visame, žiūrėkit, kiek daug padėjau kortų, neiškrito ne vienos pozityvios monetų kortos, monetų stichija nekrenta. Vienintelė monetų stichija iškrito, kuri yra elgetų. Taip kad aš manau, kad gera mintis yra besijaučiant blogai. Nelabai kaip šiame darbe keisti. O dabar pažiūrėkime, jeigu jūs keisite darbą, kaip jūs jaustumėtės kitame darbe. Kaip jūs jaustumėtės kitame darbe. Svajonių išsipildymą rodo. Ir kažkokią valdžią, imperatorių, žmogų, griežtumą, aiškumą darbe. Emocijos geresnės. Bet nematote, kad šiame naujame darbe pas jūs įvyktų kažkokia tai transformacija. Ateities palaidojimas. Visiškai, jūs visiškai pati transformuotumėtės. Jūs, mirties korta ir jūs. Ką tai reiškia? Kad jūs praeitį paleisite, buvusi darbą visiškai pamiršite. Tai bus kai diena ir naktis. Transformacija jūsų įvyksta. Negaliu pasakyti, kad idealiai viskas ten, idealiai, idealiausiai ten tiks patiks, reikės tam tikrus sprendimus daryti, bus ir ten tam tikra manipuliacija ir konfrontacija, bus. Nes kiekvienam rodo naujam darbe, kur nueisite, taip pat susidursite ir su pozityviais žmonėmis, ir negatyviais. Tai rodo praeitie išėjimas. Toliau, iš pradžių bus nestabilė emocinė būsena. Kad tai nauja, kad tai nepatirta, kad ne viską jūs žinote. Reikės vėlgi pagalbos iš kolektyvo. Bus tam tikra pauzė, nerimas iš valdžios ir paskui bus sėkmingos permainos. Žiūrėkit, bus toks jums naujam darbe adaptacinis laikotarpis, kai iš pradžių atrodys, vau, viskas gerai, paskui pasunkės,
Nes jūs ne viską suprasit, žinot, kol įprasit, čia nauji žmonės, naujos taisyklės, naujos tvarkos, vėl gali tokia būti dirgli, nerami, atrodys, kad tie nenori padėti, laiko neturi, kaip aš čia dirbsiu, gal aš be reikalo tą darbą keičiau. Suprantat, kol praeisit tą adaptacinį laikotarpį, paskui rodo likimo ratas ir džiaugsmą, po to jau suprasite, kad viskas gerai, kad jūs pagaliau perpratote to naujo darbo sistemą, ieškosite informacijos, suprasite, kaip ten dirbti ir tada, reiškia, aplinka iš vis nebeturėtų daryti įtakos. Jūs įgausite patirties ir būsite laimėtoje naujame darbe. Tai va, nebus tas peršokimas į naują darbą visiškai toks tolygus ir be streso. Bus tokia duobė, kol priprasite, bet po to viskas gerai. Gal daugiau uždirbsit, gal galėsit kažkur pakilti, gal savim labiau busit patenkinta ir taip toliau. Dėl kitos srities. Patikrinu dabar dėl kitos srities. Jeigu jūs liekat toj pačioj srityj, bet kitam darbe, toj pačioj srityj. Viskas atrodo gerai, jokių problemų, bet jūs pati lyg ir norite keisti sritį. Norite transformuoti. Bet nežinote, kaip kol kas tai jums kaip paslaptis, bet lyg pasiūlymų kažkokių būtų arba variantų būtų. Na kągi, žiūrim. Jeigu jūs nepamėginsit, jūs savotiškai persiekios tą mintis, kad jūs norit sritį keisti, galbūt jums reikėtų sritį keisti. O tokias mintis jūs persiekios. O dabar pažiūrėsiu, jeigu jūs sritį keistumėt, ar gera būtų mintis. Galvos skausmas trupučiuką ir rezultatas. Rezultatas toks, kad nereiškia, kad jūs pakeitusi sritį būtinai toje pakeistoje srityje dirbsite. Toks jausmas yra, kad jūs pakeitus sritį sugalvosite po to keisti ją dar kartą arba tenai toj srity tobulėti kažkur tai aukti. Žodžiu, pakeitusi sritį, jūs vėl nebūsite visiškai patenkinta, jums norėsis kažko dar, kažko tai daugiau. Tai nereiškia, kad tai būtų jūsų paskutinė transformacija arba paskutinės transformacinės mintys. Dabar dėl darbo. Klausėte, ar darbas bus pelningas. Jeigu dirbsite dabartiniam darbe, žiūrėjome, kad nelabai lauksit geresnių perspektyvų. Jeigu keisit darbą, jeigu keisit darbą, reikės kažkokiu tai irgi emociniu išbandymu ir matyt, jūs vertins. Iš karto ten nekels atlyginimo. Jūs turėsite reiti dar kokius kursus, apmokymus, kažką, kad tikėtis geresnių įvertinimų. O jeigu eitumėte į kitą sritį, vėlgi, labai daug išleisite pirmą laiko resursų apmokymams, o ateityje tai būtų gerai. Jeigu jūs, keisdama kitą sritį, įdėtumėt daug savęs, laiko, mokslui, ten be galo save atiduotumėt, tai taip rodo rezultatus ir rodo, kad tada darbas būtų pelningas. Bet jūs tada turit pradžioj investuoti. Galbūt net ir finansų, ir kažkokiems tai mokslams, ir sakau, savo laiko, jėgų, kad po to būtų ta graža. Jeigu neinvestuosite, tai tada nieko daug per daug nesikeičia tada. Toliau klausėte, ar skirtis su vyru, ar taikytis. Jeigu jūs skirsite su vyru, kokia bus situacija jums? Imperatorius, permainos, sėkmingos permainos gali būti, tačiau bus savotiškai kaip ir kažką paukojusi. Labai turėsit atsiduoti darbams, pinigams. Ieškosit naujų meilės nuotykių, tačiau galite susidurti su apgaule ir
neįtin malonę situaciją skyrybų procesu. Ir kitas vyrukas taip pat gali būti, nu, žinot, iš pradžių atrodys romantiškas, o paskui jūs suprasit, kad jisai nepasiruošęs rimtiems santykiams. Ir galimybė surasti naujus santykius dėja jūs gali nuvilti. Todėl, jeigu jūs skirsitės širdies skausmas, jeigu jūs su savo vyru skirsitės galvodama, kad jūs labai laimingus ilgalaikius santykius sukursite su kitu vyriškiu, tai taip nebus. Bus laikini, smagus, romantiški, intymūs santykiai. Tačiau arba neis visai pereiti į rimtus, ramius, patikimus santykius, arba tik juos pabandžius, po kažkurio tai laikotarpio juos įvertinsite, kad jums yra trūkumas. Ir jūs darysite vėl spaudimą, kad kažkas va jums netinka, per sunku, nepatinka ir kad aha, ir vėl gali atsirasti konfliktai. Ne per metus, per ilgesnį laiką. Iki kiek čia laiko. Kol mainai, kitas vyrukas gali būti jūsų gyvenime, bet kol bus lygiaverčiai mainai, kol jūs iš kito naujo partnerio gausite tai, ko jums reikia, ir kol naujas partneris gaus iš jūsų, ko jam reikia. Ir dar vis iššokinėja ta moteris kažkokia, tai dar dama įsivėlus, vyrukas gali turėti praeityje, aha, kažkokia, taip vėl tada įmaišiau, skaudžius praeities santykius. Turiu omeny naują vyruką, kai sutiksite, reikės dar susitaikyti su tuo, kad dar jisai ten išgyvena, prisimena, arba jo gyvenime dalyvauja ten vaikai, buvusioji, kažkokie tokie visokie dalykai, kurie irgi erzins. Todėl naujus santykius, darnius ir svajonių santykius sukurti bus labai sunku. Arba tai bus ne visam laikui. Toliau, jeigu jūs taikote su vyru, rodo kantrybė ir auka. Jūs turėsite tada apsiginkluoti kantrybę ir paukoti kažką taip pat. Tiek, jeigu jūs skiriate su vyru, rodo auka, kad jūs kažko turite atsisakyti. Tiek, jeigu jūs liekate su vyru kartu gyventi toliau, irgi jūs turite kažko atsisakyti. Nu, širdies skausmas kažkoks, tai išlieka senos istorijos. Reiškia, galbūt vienas kitam priekaištai kažkokie vis tiek išlieka gyvenant kartu. Varko jūs nematote. Oi, kad ne viską, vyras... Yra dvi medalio pusės, kad jums reikia logiškiau pažiūrėti į santykius su vyru. Mažiau emocionuoti, nusisukti nuo emocijų, tik tada galite kažkaip sutarti. Bet vis vien bus kažkokios baimės, pagal velnio kortą bus kažkokie dalykai, kurie netiks, nepatiks. Bus ir kaukių, bus ir nepasitikėjimo. Pradžioj vėlgi susitaikius viskas kaip ir būtų gerai. Nu, reiktų viską susitarti iš naujo ir pervertinti. Tiek finansinius dalykus, tiek emocinius, tiek, reiškia, susitaikius. Turiu omeny, taikytis, jeigu jau ir taikysite su savo vyru, turint omeny, kad su kitu. Jeigu jums būtina sukurti, būtinai gyventi su kažkokiu tai mylimuoju ir sukurti santykius darnius, tai su nauju sukurti bus sunku. O su senuoju, reiškia, su vyru taikytis, irgi nebus lengva. Nes reiks abiem labai labai rimtai čia viską įvertinti, labai rimtai, be galo. Ir sudaryti tam tikrus punktus, sąlygas ir susitarimus. Gyvensim taip, nedarysi to, atsisakysi to, ano. Jisai taip pat jums pareiškia kažkokius tai punktus. Jūs tos punktus vienas kitam pasakote ir pagal tai mėginate gyventi. Jeigu jūs to negaunate, vadinasi, bandymas vėl neatlaikė. Tai nebent taip, nes matosi, kad senos istorijos, širdies skausmai, barniai, jie vis tiek yra gyvi. Ar būtų laimingas gyvenimas kartu,
būtų daug emocijų ir daug nestabilių emocijų. Ir baimių, ir nepasitikėjimo, ir džiaugsmo, ir visko, ko tik norite. Čia gali rodyti vaiką, vėlgi korta. Čia konfliktus gali rodyti, nesutarimus santokoje. Žodžiu, aš tik tiek pasakysiu, kad susitaikius tik kurį laiką bus kažkaip tai vėl iš naujo, o po to viskas maždaug grįš į senas vėžes. O labai greit bus problemų, jeigu taikantis nesudarysit kažkokio tai, suprantate, reikalavimų sąrašo vienas kitam. Ir jeigu jų nesilaikysit, nu, tai viskas. Tai reiškia, tas pabandymas bus bereikalingas. Ar jūs jausitės laiminga vėl? Ne, nebūtinai. Reikės dėti daug pastangų ir turėti labai daug kantrybės. Labai daug kantrybės. O be to reikia dar pagalvoti, čia kažkaip tai rodo ir dar apie vyrišką potenciją, seksualumą, ar jūs atgaivinsit vienas kitam aistras, ar jūs sugebėsit pamiršti nuoskaudas, ar jūs tikrai sugebėsit susitarti iš naujo. Dabar dar finansiškai. Nu, va, žiūrėkit, finansus, rodo saugot finansus, dar pergalvoti dėl finansų. Jeigu jums su vyru gyventi finansiškai yra lengviau ir patogiau, tai tada dar vienas pliusas į tą pusę, kad taikytis, jeigu tai lengviau finansiškai. Pavyzdžiui, jeigu jis prisidėjo prie išlaikymo, jeigu jis jūs išlaikė, arba ten nebuvo viskas per pusę, ar ten iš vyro buvo didžioji finansų dalis, reiškia parama finansinė, tai tada yra prasmės pergalvoti dėl savo ir vaiko gerbūvio. Bet jeigu viskas buvo per pusę, nu, tada tame pliuso nėra. Tada pliuso nėra ir galima pasvarstyti, kažin ar verta. Kažin ar verta, nes bus daug irgi sunkumų, vėl galvos skausmo ir bus tam tikrų naštų. Tam tikrų naštų, kurios irgi niekur nedings. Jums gali atrodyti, kad žmogus pasikeitė, aš pasikeisiu, bet labai iš esmės niekas nepasikeis, abu jūs būsit vienodi, tie patys, tik tie, kad jums reikės laikytis naujų susitarimų. O jeigu, sakau, tų susitarimų nebus, tai nu, iš karto vėl gali prieiti prie išėjimo iš santykių. Dabar klausit sveikata. Kokia yra jūsų sveikata? Nu, nelabai. 5 taurės. Jūs nematote, kad yra šansai išgyti, pasveikti, pataisyti viską, pagerinti, bet jūs pati, atrodo, lyg tai griūvate. Rodo, kad jums reikia kažkokios sutarties, laikyti viską rankose. Ir kas čia, kom viskas baigsis gerai, bet viskas šiaip baigsis gerai, bet aš pažiūrėsiu, ar reikia vis dėlto kreiptis į medikus, nes yra viena kita korta, kur man nepatinka. O tokie netikėti diegliai, netikėtas skausmas gali būti. Katastrofos kažkokios, aišku, nerodo, nors šioje kortoje katastrofa, bet čia nerodo tokios, kad yra žvaigždės korta, kuri rodo, kad galima situaciją taisyti, gydyti, tvarkyti. Aha, žiūrim dabar, ar reikia pasirodyti medikams? Būtinai. Čia yra jėgos korta. O čia yra mėnulis. Mėnulis tai yra visi organizmo skysčiai, per inkstus žinote, labai svarbus skysčiai. Likimo ratas, galvos skausmas, komanda, planą kažkokį sudarys. Va, kaip auka, kaip ligonė jūs rodo kantrybės, viltis ir baimės ir kažkokią informaciją gausite. Viskas bus gerai. Viskas bus gerai, pagalbą jūs gausite. Bet į medikus kreipkitės, nebereikalo iškrito mėnulis. Mėnulis, sakau, su moteriškumu ir organizmo skysčiai susijęs yra.
kreipkitės ir gausite konsultaciją, pagalbą, tyrimus. Reikia būtinai pasitikrinkit. Dabar klausėte dvasinis kelias. Ar pereisit į naują dvasinį lygį? Ar pereisite į naują dvasinį lygį? Paimsiu gal dar kitas kortas šitas. Ar pereisite į naują dvasinį lygį? Klausėte, kai galėsit kalbėti su angelais. Gerai, ar pereisite į naują dvasinį lygį? Įsivaizduojat? Pastebėjot, šitoj kaladėj buvo atsivertęs kalavijų karalius. Netyčia jis buvo atsivertęs. Dabar aš būtinai jį turiu surasti, kodėl. Nes toj kaladėj vėl jisai atsivertė. Aš jį mėginau čia ignoruoti. Va šitas, pastebėjot, jis iššoko. Ir aš jį ignoravau, galvoju, gal jisai čia netyčia atsivertė. Bet paėmus kitą kortų kaladę, vėlgi atsivertė kalavijų karalius. Vadinasi, įtaką darys kažkoks tai vyriškis. Gal tai koks nors dvasinis mokytojas, gal tai yra jūsų vyras, pamokas kažkokias per jį. Gal tai dar kažkas, žiūrim, jėga, spaudimas, jėga. Čia yra moteriška jėga. Čia yra tokia kortų kombinacija, kur jūs mokote save valdyti. Valdyti savo instinktus, valdyti savo būsenas, valdyti savo kūną, valdyti geismus, valdyti mintis. Tiesiog, kaip jūs kad sakote, ar pereisit į tokį lygį. Jums reikės labai daug jėgos ir reikės kažkokio tai vyriškio pagalbos arba vyriškis kažkoks bus priežastis jums tai daryti. Jeigu jūs, pavyzdžiui, nesitaikysit su savo vyru, čia gali rodyti, kad buvusysis. Kaip buvusysis priežastis. Va, santoka, matot. Ir plus, čia yra šventikas, dvasinis kelias. Taip, jūs eisit to dvasingumo keliu. Žinoma, kas be ko. Ir magas dar. Viskas jūsų rankose. Taip. Tikrai taip. Tikrai taip. Praeityje rodo, kad jums akis užrištos, jūs nepasirengusi, jūs nežinot, nuo ko pradėti. Bet toliau jūs eisite naują emocinį visokį dvasinį lygį gerą. Pati jausitės. Ieškosit pagalbos. Pas jūs 5 monetos kartojasi gan dažnai. Ne visi supras jūs. Ne visi supras. Bus kas nusisuks. Bus kas nusisuks. Arba tiesiog kaip užtvaros bus. Jūs ilgai eisit tuo keliu, ieškodama išeities. Ne kasdien, ne kiekvienu momentu, ne kiekvienoj situacijoje jums pavyks jaustis va taip, kaip čia kortos sako, sutelkti visą jėgą panaudoti, būti, kaip sakyti, savo šeimininkė to dvasinio mąstymo, dvasinio lygio, dvasinio pakilimo. Bus tam tikrų momentų, tam tikrų stagnacinių momentų, kai jums bus sunku. Sunku pasiekti tą tokį apogėjų, kokio jūs siekiate. Kaip jūs sakote, kai galėsiu kalbėti su angelais. Bet jūs tuo keliu eisite po žingsnelį. Tai nebus greitas kelias, tai nelengvas kelias. Ir pabaigai jums rodo vėl aukos kortą, kad jūs turėsite kažką paukoti, pakeisti laiką arba laiko reikės, paukoti laiko, jėgų ir pamatyti kitaip pasaulį. Čia kabantis žemyn galva žmogus, atkreipkite dėmesį, jo galvoje nušvinta spinduliai, saulė nušvinta, jis visiškai kitaip pamato savo gyvenimą, pasaulį, ryšius, aplinką. Tik va tuo momentu
Kai suprasite, kad viskas yra ne taip, kaip jūs matėte iki šiol, jūs tai pasieksite. Bet jūs turėsite ir paukoti, ir pasiaukoti. Žinot, kaip sako, va čia šventikas, kaip šventasis, pasiaukoti arba kažką paukoti. Čia rodo toliau imperatorienė, toliau jūs jau šviesit savo moteriškumu, tuo aukštų lygių ir aukštų emocinių lygių. Taip, taip, yra šansų, kad jūs pereisite į naują dvasinį lygį. Ar jūs, kaip sakote, galėsit kalbėti su angelais? Tokių 100% patvirtinančių kortų neiškrito, tačiau jūs būsite tam kelyje. Kadangi kortas mes žiūrim metams laiko, tai jūs tuo keliu eisit tvirtai ir jūs artėsit prie to. Ar tai galėsit padaryti per ilgesnį laiką? Tai yra meistriškumas, rodo meistrų korta. Kai jūs įgausite pakankamą meistriškumą ir tokį vat polėkį, naują polėkį, taip, tai jūs galėsite to pasiekti. Daug kartų darydama tai medituodama, mėgindama, taip, žiūrėkit, ir net žvaigždė, bet žvaigždė ištempia net iki 6 metų, tai negreitas procesas, čia ir pradžiai kortos rodė, negreitas, bet pasiekiamas, jūs jeigu to norėsit, sieksit, o čia valia, matot, valia, strange, jėga, valia, jeigu jūs toliau šitą valią augdysit, to sieksit, garantuotai jūs to pasieksit, garantuotai pasieksit, tik per ilgesnį laiką. Toliau žiūriu. Jūs dar paklausėte, kokie bus jūsų gyvenime netikėtumai. Pažiūrėkime, kokius gali kortos dar jūs parodyti netikėtumus. Kokie bus netikėtumai. Kokiais srity netikėtumai. Nu, žiūrėkit, netikėtumą paklausė ir tai yra netikėtumas. Tikrai bus kažkoks tai netikėtumas, kuris iš pagrindų pakeis kažką netikėtai. Matot, žaibas juk trenkia netikėtai į bokštą. Tikrai tai bus. Tikrai bus. Bet tik su kuo? Su kuo čia susijęs tas netikėtumas? Kelionė. Su kelionė gali būti, su kažkokiu tai žmogumi rodo jauna vyriška energija. Likimo ratas, permainos. Netikėtumai bus, kad su permainomis ateis ir netikėtumai. Jeigu jūs keisite savo gyvenimo, atsuksit likimo ratą, priminėsit kažkokius tai naujus sprendimus, tai daug netikėtumų bus susijęs su vyriška, matote, energija, su vadovais, su vyru, su naujais mylimaisiais netikėtumai visokiausi gali būti, su netikėta aistra, gali ir aistra jūs aplankyti, intimus santykiai. Taip pat toliau eina mirties korta. Kažkas tai netikėtai ir taip pasibaigs. Galbūt pasibaigs, žiūrėkit, nerimas jūsų. Nerimas ir nerimas dėl santokos. Taip pat čia susiję ir su šventiku vėl. Nerimas dėl kažkokios tai moters, kuri tos, tas adatas jums kaišiojo, pasibaigs. Ir tai bus jums netikėtumas, kad pagaliau išsilaisvinote iš to nerimo. Su ko dar netikėtumai susiję? Netikėtai ateis į jūsų gyvenimą nauji stabilūs planai, šviesa ir viską rinksitės. Arba meilės nauja istorija, arba atsinaujinis ateis, arba jūs pagaliau rinksitės savo gyvenimą viską pagal širdį, to, ko jūs norite. Tai jums bus savotiškai netikėta, nes daug kur gyvenime jūs darėte nebūtinai tą, ką jūs norėjote, o tą, kad reikia, kad tokia situacija, kad vyras, kad šeima, kad darbas, kad dar kažkas. Jums bus netikėtumas, kad jūs pradėsite keliauti savo dvasiniu keliu ir pradėsite vis daugiau ir daugiau daryti to, kas jums teikia džiaugsmą. Čia irgi jums savotiškai bus tokie perversmai ir atradimai. To aš žinoma jums be galo linkiu, jums tai pasiseks, jūs tik neišklyskite iš savo kelio ir bus taip, kaip jūs norite. Baigdama, aš jūs apkabinu, mielą E, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.